Lietuvos ūkis grindžiamas privačios nuosavybės teise. Asmens ūkinės veiklos laisvė iniciatyva. Iš esmės, tai reiškia, kad privatus ūkio subjektai turi teisę dirbti. Bet antras 46 straipsnio nuostatas saugo, kad įstatymas draudžia monopolizuoti gamybą į rinką, saugo sąžiningos konkurencijos laisvę. Tai jau konstitucija duoda nuorodą į sakykime, sąžiningos konkurencijos apsaugą. Bet toliau yra kitas įstatymas, kuris yra skirtas labiau specifinis įstatymas, tai yra Lietuvos Respublikos konkurencijos įstatymas, kurio ketvirtas straipsnis labai aiškiai sako, kad viešojo administravimo subjektams draudžiama priimti teisės aktus arba kitus sprendimus, kurie teikia privilegijas arba diskriminuoja atskirius ūkio subjektus ar jų grupės ir dėl kurių atsiranda ar gali atsirasti konkurencijos sąlygų skirtumą tinkamoje rinkoje konkuruojantiems ūkio subjektams. Nu, tai čia yra akivaizdu, kad jeigu valstybė remia dalį ūkio subjektų pagal nuosavybės formą, jie įgyja palankesnės sąlygas veiklai negu kita ūkio subjektų grupė. Tai konkurencijos įstatymo šiuo atveju, mano galva, jis neturėtų, nu, ta prasme, čia tas sprendimas nėra suderintas su konkurencijos įstatymo pačia logika ir prasme. Galbūt galima išvedžioti pagal kitus teises, bet turbūt konkurencijos įstatymas yra horizontaliai žiūri ir reguliuoja ūkio santykius Lietuvoje. Va. Tai tokie, dar yra vienas kitas Seimo nutarimų patvirtintas teisės aktas, kuris irgi labai svarbus, tai yra sveikatos sistemos plėtros metinės. Taip sakant, pagal 2010 metais patvirtintą šį dokumentą buvo nustatyta strategija, kaip plėtosi sveikatos sistema. Tai sveikatos sistemos plėtros metinės vienas iš punktų sako, kad siekiant formuoti ir įgyvendinti nuoseklę sveikatos politiką, tobulinant sveikatos priežiūros vadybą ir finansavimą, ką reikia padaryti, sudaryti lygias sąlygas ir vienodas galimybės teikti sveikatos priežiūros paslaugas valstybės ir privataus sektorių sveikatos priežiūros paslaugų teikėjams. Tai vėlgi, tai yra sveikatos politikos dokumentas, kuris realiai formuoja visą koncepciją, kaip plėtosis sveikatos sistema. Taigi, kas sako, teisinė tokia aplinka, nu, manyčiau, jinai šiek tiek prasilėkė su sprendimais įskirti tam tikrą atskirą grupę. Kaip tai būtų, mano galva, savivaldybė, galima būtų pakeisti ir priimti, sakykime, sprendimą, kuris turbūt ir sutiktų visi gyventojai tos savivaldybės, kai jis yra teisingas, tai yra pinigų sumą padalinti pagal galvų skaičius ir kiekvienas pacientas nuneša tą pinigų sumą į tą gydymo įstaigą, kuris renkasi. Ir tos įstaigos, kurios yra populiaresnės, jos gal daugiau, tie, kur turi mažiau, gal prisirašė, ne tokie populiarūs yra daktarai arba institucijos, gaus mažiau pinigų. Tai iš esmės taip ir būtų skatinami geriau dirbantis ir populiaresni paslaugų teikėjai. Tai dabar įsivaizduokim, tas jau trečias neteisinis, bet ekonominis jau klausimas. Ne? Dabar įsivaizduokim, yra dvi įstaigos. Viena, va, kuri gauna ten, sakykime, keliasdešimt tūkstančių eurų, ar kita negauna tų pinigų, ar ne? Nu, tai įstaiga, kuri gauna tos pinigus, jinai gali investuoti į technologijas, ji gali investuoti į darbuotojų kvalifikacijos tobulinimą, tos pinigus, ar ne? Jinai gali investuoti į geresnės priemonės, į geresnius reagentus, vaistus, dar kažką, tai ir suteikti kokybiškesnę paslaugą pacientui. Jeigu kita įstaiga negauna, ji negali, turi taupyti, tai kas tada gaunasi? Tos įstaigos, kurios nėra taip remiamos, jos dažniausiai siunčia pacientus į antrinį lygį. Ir iškyla ta problema, sako, pirminis lygis nesuteikia paslaugų, jie dirba kaip futbolininkai ir viskas spardo kamuolį į antrinį lygį. Tai va, tai tokia atveju vėl įsikreipia tam tikrai irgi tokia net kokybinė prasme ir ekonominė veiklos prasme, bet ir kokybinė prasme paslaugų teikimo jau lygmenį skirtumą atsiranda tarp tam tikrų grupių. Taigi, aišku, kur supranti, kodėl toks veiksmas yra. Dabar įsivaizduokime, jeigu daroma ekonominė analizė ir palyginamos įstaigos, vat, savivaldos įstaigos. Tai yra, savivaldybė yra steigėjas, lygiai taip pat kaip ir privačios įstaigos yra privačių įstaigų steigėja, ne, yra akcininkai, kurie steigia privačias įstaigas. Ir jeigu pažiūrėtume ekonominę analizę, jų efektyvumą veiklos, rezultatyvumą, ir jeigu pasirodo, kad, sakykime, savivaldybės įstaiga netokia, galbūt viena ar kita yra gerai veikianti kaip privati įstaiga, tai automatiškai, ką rodo, kad steigėjas šiek tiek turi problemų, nes jis tvarko su gydymo įstaiga. Tai jeigu tu parimi savo įstaigas, paskui rodai, kad jie finansinis rezultatas turi geresnius. Tai vadinasi, va, mūsų įstaigos dirba geriau negu kitos gydymo įstaigos. Dar jeigu darai analizę, vėl gaunasi skirtumai, dėl to, kad finansavimai yra skirtingi. Tai va, taigi, jeigu taip apibendrinant šitą klausimą, tai teisingas būtų sprendimas, kad būtų finansavimas sektų pagal pasirašiusi pacientą į tą gydymo įstaigą, kur pasirenka pacientus. Išskyrus tam tikrus atvejus, kada jeigu yra nutolę regionai, kur nėra visiškai paslaugos arba paslauga yra neužtikrinama pakankama, tada valstybė gali iš savivaldybės ir savo biudžeto lėšų tikslingai steigti įstaigas, kad užtikrinti gyventojų sveikatos priežiūrą ten, kur galbūt nėra palanku kitiems paslaugų teikėjams atsirasti.
jie pilnai pasiruošę sveikatos įgyvendinimui, tuo tarpu kaip privačios įstaigos nieko negavo, tik tai pažadus, kiek buvo susitikimų ministerijoje, tai vis dėlto taip ir liko. Tai žadėjo duoti kompiuterius, tai leisime naudotis ES sukurtą programą, jūs galite išeities kodus gauti nemokamai ir prisitaikyti savo. Buvo deklaruojama, tačiau nieko neįvyko ir dabar nuo kovo, reiškia, pirmos dienos. Kovo pirmos. Jo, jau yra maždaug sankcijos, nu, kaip ir sako ligonių kasų sutartyse, nenumatytos sankcijos, bet vis dėlto jos sprendžiama tie, kurie nesugebės per SPBI teikti 8 formų, tai jie gali būti, na, kažkokiu tai būdu baudžiami. Tai aš, kaip mes rašėme raštą dabar į ministeriją, turiu kaip tik sekantį antradienį susitikimą atvyksta į mūsų asociaciją pasiaiškinti problemų vis dėlto, ar tai paprasta jungtis tiesiog per ESPBI be programos savo kokios tai įsigytos, ir kodėl, kaip deklaruoja dabar ministerija nuo 2015 metų, kada jau buvo viešai skelbiama, kad ES vis dėlto bus reikalavimas tą sveikatą įgyvendinti. Tai, na, norim padiskutuoti, tai palaukite, kiek laiko dar buvo žadama, kad duosime, nepirkite, dar 17-ais jam, kada jam Pašilaševičiūtė 16-ais metais, irgi tą patį kalbėjo. Žinoma, kad pažiūrėsim, bet, nu, žinot, reikia labiausiai priimtas, nu, jau tas viešasis įstaigas. Bet paskui jau žiūrėsim, paskui mes padarysim programas, kuris galės nemokamai gauti tas programas, ar ne? Kas gaunasi? Tos programos yra paruoštos. Teoriškai jos yra kaip nuosavybės, jų yra nuosavybės sveikatos ministerijos. Gali suteikti tą programą, bet jeigu programą gauti, pavyzdžiui, gydymo įstaigą, ta programa taip parašyta, kad nei pati įstaiga niekaip nesugebėtų jos administruoti, nes ten yra, nu, nėra taip, kad kaip visos programos būtų labai aiškus algoritmas, kodai, visi, na, prašymai, visi tokie, kad tu pasieini, gali samdyti kitą įstaigą. Iš esmės tokio varianto nelabai yra. Šeimininkiškas požiūris. Dabar ar savivaldybė turi pakankamai kompetencijos ir išteklių administruoti įmonių visą, sakykime, šitą sistemą, čia klausimas turbūt būtų savivaldybei. Nes realiai, vėlgi, kiekvienas tiekėjas turi savo funkcijas, ką jis turi daryti, tiesiog kaip jis monitoruoti, kaip jis seka, kaip jis analizuoja gydymo įstaigų, sakykime, kokį priima sprendimus ir panašiai, kokią turi atskaitomybę, kokią stebėsiną turi. Tai nėra labai aiškiai, turbūt, nu, skaidriai, kad tu gali pažiūrėti, kaip tas vyksta. Pavyzdžiui, jeigu yra viešos įstaigos, kiekviena įstaiga turėtų turėti tikrai labai detalią pjūvių analizę ekonominę prasme, kokybės kriterijų prasme, nu, pavyzdžiui, kaip yra palyginamos sveikatos priežiūros įstaigos pagal kokybės kriterijus, kad žmogus galėtų pasirinkti, prie ko prisirašyti, ar ne? Yra tam tikrai saugos kriterijai, yra prieinamumo kriterijai, veiksmingumo, efektyvumo, ten yra kokybės yra 12 dimensijų. Tai, pavyzdžiui, ar yra patvirtinta tų kokybės kriterijų be sveikatos ministro tipinės formos, kur ten nuo gimdyklos iki onkologinio, sakykime, ten tokios jau labiau jos tokios bendros. Bet ar yra tokios, sakykime, kaip savivaldybės inicijavusios kažkokią sistemą kriterijų, monitoruoja, skelbia oficialiai duomenis, nes žmonės mato, gali pasirinkti, duomenis patikimi, statistiškai apdorojami. Va tada tu gali žiūrėti, kaip, sakykime, biudžetai vertinami, kaip biudžetavimo procesai vyksta, kaip išvadų kontrolė vyksta, kaip pirkimai vyksta, ar pirka kiekviena įstaiga atskirai, ar savivaldybė kaip steigėjas organizuoja grupinius pirkimus, ar galima 30% kainos daryti medžiagom dar kažkam, tai ne. Va čia tie dalykai, kur tikrai efektyvumą galėtų pakelti, tuos pinigus sutaupyti, realiai per efektyvesnį veiklą ir nereikėtų turbūt įskirti kažkokios grupės. Tai va, o šiaip turbūt būtų bendra tokia nuostata, kad tiek valstybė, tiek savivaldybė turi perėti nuo dotavimo tam tikrų ūkio subjektų grupių arba atskirų ūkio subjektų, bet dėti viską į paslaugos įkainį. Ir kad žmogus galėtų jisai rinktis ir atnešti pinigus tą įstaigą, kuri jam suteikia didesnį pridėtinę vertę. Tai tokiu atveju nereikėtų reguliuoti, nieko susireguliuotų. Jeigu įstaiga yra dirbanti neefektyviai, neduoda kokybės, neduoda paslaugos vertės pacientui, jisai perina kitą įstaigą ir atneša savo krepšelį. Mes suprantam, yra solidarumo klausimai, kur turi būti bendras kapšas. Nu, sakykime taip, 60-70% nueina į bendrą kapšą. Bet kokie 30-40% pacientas turėtų turėti savo pinigus, kuris nešioja. Lygiai taip pat kaip visi kiti specialistai, jisai gali migruoti tarp įstaigų, kur tos sąlygos patampa geresnės. Na, privatus jisai negali pasiūlyti, pavadinkime, kažkokios tai kitokios irgi vertės, jeigu viešas sektorius kelia privatus, nu, jis neturi kito pasirinkimo. Priešingų atveju, kuris mėgdžiai gydytojas išeis. Ir bet, tuo bet, požiūriu žiūrint, bet Vilniaus savivaldybė, nu, jie ir iškreipia rinką. Arba kaip laimutis būtent stavo konkurencijos įstatymo ketvirtą straipsnį. Visiškai teisingai, tarsi netgi yra konkurencijos įstatymai taip pažymėti. Tarsi aš pasižiūrėjau vietos savivaldos įstatymą ir net savarankiškai pirminės sveikatos priežiūra iš esmės yra priskirta prie savarankiškų savivaldybės funkcijų.
nėra išskirstyta, kad tai viešoji pirminė asmens sveikatos priežiūra, tai privati. Ne, globaliai visa pirminė asmens sveikatos priežiūra yra savivaldybės reikalas ir savivaldybė tarsi turėtų užtikrinti. Tai jeigu dar vėlgi ta vėliava, kurią VMS neša, yra, kad mūsų gydytojai to visi išvažiuos ir nebebus kam Vilniuje dirbti. Jeigu mes pavadinkime skirstytumėm kažkokiuose kituose lygmeniuose, bet ne, pirminis, bet būtent yra tas, prasme, kurie visi turi sutartis, jie įsipareigoja dirbti pagal lygį tokius pačius įsakymus, prasme, visiems reikalavimai yra taikomi vienodai, nes priešingu atveju prarastum sutartį. Tai koks, kur tada yra argumentas, kad vieniems reikia būtinai paremti, nes tu į visi gydytojai išvažiuos. A jo kiti laija dirba kaip ir dirba. Prasme, dar vėlgi, prasme, jeigu taip palygint abu subjektus, na tai Plungės pavyzdys labai gerai iliustruoja. Iš esmės, kur nėra ne vieno viešai pirminio lygmens, yra vien tik tai privatus. Nereikia niekam duoti patalpų panaudos būdų, nereikia niekam infrastruktūros atnaujinti ir tikrai visi plungiškai turi savo šeimos gydytoją. Na, aš bent jau negirdėjau, kad Plungiai kažkoks žmogus neturėtų šeimos gydytojo, neturėtų prie kur prisirašyti. Visi prisirašė, visiems paslaugos yra teikiamos ir savivaldybė neturi tokių galvos skausmų, kokie yra čia. Aš jokiu būdu negituoju, kad paimkime ir uždarome dabar viešasis įstaigas, bet tiesiog kalbu, kad yra Lietuvoje iš esmės fenomenas ir pavyzdys, kad galima tvarkytis ir taip. Tai va, tam visam fone yra tas Vilniaus miesto savivaldybės sprendimas toks tikrai konkurencija pažintis, atrodo, tarsi iškreipiantis konkurenciją ir pastatantis vienus subjektus į absoliučiai dominuojančią padėtį. Yra tokių variantų, kur tą atlyginimą negali pamatuoti vienareikšmiškai pagal, sakykime, tos oficialius vieni duomenys, nes yra įvairių sluoksnių. Jeigu mes padarom prezumciją, kad niekas negauna papildomų pajamų, iš nieko, ne daugiau, tada tu gali sulyginti. Bet yra ne visada taip. Dar grįžtant prie to klausimo, jeigu pasiūlymas savivaldybėm, kas galėtų būti. Jeigu vat, yra ten tiek, kad turėjo tiek ant tų milijonų, ne? Ir tai reikia atskyrė labai super ženklas, super geras sprendimas yra. Bet kriterijai galėtų būti du. Vienas kriterijus, pavyzdžiui, tam kokį 50% skyrė sumos pagal tai pacientų prisirašymą, nes vis tiek viešos poliklinikos turi visai daugiau prisirašysių pacientų negu privatus kabinetas daktaras. Nenusivaizduokit, kokia kad ir ta poliklinika rajono, Vilniaus rajono, arba pavyzdžiui, centro poliklinika, tikrai yra labai didžiulės poliklinikos ir tikrai gerai dirbančios, jos turi ir jos tikrai gaus didesnės lėšas, bet ir tai bus teisinga, nes pas juos yra pacientų skaičius didesnis ir jos gaus didesnį finansavimą, tai bus ne įstaiga gauna finansavimą, bet gauna pacientai finansavimą, kur atneša įstaiga. O kitą kriterijų galima būtų paimti kokybės kriterijų. Ir pavyzdžiui, kad savivaldybė remia įstaigos, kuris parodo kokybės rezultatus. Akreditacijos įstaigų, pavyzdžiui. Toliau, sakykime, tam tikri kriterijai, padarom analizę, monitoringą, viskas parkoja. Tada sako, šitos įstaigos dirba efektyviau, geriau, bet jie įsirenkime. Nes dažnai Lietuvoje būdavo ir ankstesnių laikotarpių tokia paradoksali situacija. Aš dar esu pats ESPOJ, kad dirbau, kada buvo struktūriniai fondai ir tu gauni tų krūvą projektų. Ir atsirandavo tų vertintojų aplink stalą sėdi, dažniausiai būdavo kaip studentai, nes nerasdavo rimtų žmonių, nes gaudavo tokią bylų nuo žemės kupetą. Ir įdomus toks mąstymas būdavo. Verčia tos puslapius ir sako, va, sako, reikia šitas įstaigas paremti, nes jos yra minusinės. O jeigu įstaiga yra virš pliuso kažkoks balansas, nu, tai jau taip gerai gyvena. Aš sakau, vaikučiai, sako, pasižiūrėkit, o kas ten parašyta. Ir tu pasižiūri, tos, kurios vienos susidėjusios langus, ten kažkas tai ir panašiai, ten kitos, jo efektyviai pradėjo dirbti, jos pas jos ilgas laikotarpis buvo, kol tą efektyvumą pagavo. O tu pasižiūri, kad ta įstaiga, tai daktarų nėra, net važiuoja, net paslaugų nėra, visa supūvusi ta įstaiga, ten niekam nerūpinti ir vis tiek tada vat, investuosi į tą, sakykim, jau lavoną. Ją reikėtų uždaryti realiai ir duoti arba kitam operatoriui duoti, nes realiai įstaiga be perspektyvos ir kiša pinigus. Tai vėl to, kad remt geriausius, kurie daugiausiai dirba, geriausius rezultatus pasiekia ir kad jie taptų kaip pavyzdžių, remo dažnai va toks, kur ten praktiškai tie pinigai kaip į balą eina, nes jūs padarysit vėl per langus išpūstos pinigus, kiaulus ar panašiai. Arba ten važiuoja su naujausia mašina, o įstaigos balansas blogiausias. Nu, tai tada toks klausimas kyla. Poliklinikos pastatai yra didžiuliai. Ir pavyzdžiui, vadovai jau senai šneka, kad perkelkite, pavyzdžiui, pirminį lygį į ligoninę ir mes visi sutilpsime, o šitą pastatą vietoj to, kad tam pirminį lygį uždeda naštą išlaikyti šildymo kaštai, visi pustuštis, ten gydytojai gyvena oriai. Jo, tai tada kas padeda jiems išlaikyti tas patalpas, net kaip savivaldybės? Reiškia, vėlgi čia tokie sprendimai, kad nu, neapjungti, nesudėti, galbūt ir pasižiūrėti, pernuomoti, galų gale direktorė sako, geriau būtų gal ir nugriauti, netgi kad investuoti į tą seną pastatą, į šildymą, į langų keitimą ir taip toliau. Čia kaip pavyzdys.
Tai tokių rajonų tikrai yra ir vėlgi jie savivaldos įmonės jos kreipiasi, kad jiem padėtų. Ir žinoma, kada kreipiamasi ir tikslingai parama nueina, tada tam tikram ar ne, daimui, ne tik, kad prisirašysiu skaičių, čia dėl to, kad mes geriname, reiškia, sąlygas, tada nukyla ir tai vyksta, žinoma, bet kada privatus sektorius, pamatė, prieš daug metų buvo Jonį, Žagarė, jo, Žagarė įvyko, kad Žagarės įsikūrė privati klinika Saulenė ir šalia veikia, reiškia, padalinys Joniškio pas PC. Ir tada jie Joniškio savivaldybė nutarė, kad reikia paremti stogo remontui, ten skirti didelį pinigų sumą, bet tada atėjęs privatus sako, kodėl man nieko neparemėte. Kiek skiriama vyputų vadinamo valstybės investicijų programų lėšų, kitų savivaldos ir kitų, tų, sakykime, visuomenės to programų lėšų ir toliau, kiek skiriama lėšų iš savivaldybės biudžeto ir kitų fondų. Tada pasimatytų realiai, kaip įstaigos konkuruoja rinkoje su kokiais finansavimo šaltiniais. Tokios analizės niekas nedarė. Tai jeigu čia padarytų kažkokį būtų geras magistro darbas ir padarytų analizę per Lietuvą, pasimatytų įstaigos kokiose sąlygose veikia, kaip jos gali konkuruoti. Ir efektyvumas įstaigų. Ir dar jeigu pamatavus, ar tos investicijos davė kokybei kažkokią tai prasme, ar tai suteikė pridėtinę vertę, tada būtų įdomu. Ne paslaptis, kad dažnai yra nuo politinių vėjų priklauso. Kaip būna ateina, politikai pasikeičia, tai jeigu įmonės vadovai yra iš tos partijos, gauna daugiau tos įstaigos finansavimo. Ne? Nu, tai irgi čia tokia, tai neturėtų būti priklausyti nuo tokių, vat, sakykime, subjektyvių kriterijų. Turėtų būti ekonominiai, kokybės, aiškus kriterijai, paslaugų kokybės kriterijai, ekonominiai kriterijai. Ir neturėtų būti jokių kitokių variantų. Pasikeitusios valdžios neturėtų galimybės įtakoti finansavimą.